Labas, mano vardas Dominikas ir aš nuo šių metų turiu dar vieną vardą. Tai yra Gesta vardą. Ir tuoj pat papasakosiu, kaip aš jį įgijau. Šiaip esu profesionalus aktorius ir autorinių projektų kūrėjas, muzikinių projektų kūrėjas, daugybę metų grojau su grupe, turiu ir alter ego sceninį pseudonimą, šiuo metu įrašinėjau albumą savo vardu, esu dirbęs su orkestrais, teatruose ir taip toliau, ir mane visą laiką domindavo, kada muzika ir teatras susijungia kartais tokiuose keistuose pakraščiuose. Ir vieną dieną aš žiūrėjau į Verygą, kuris buvo tuo metu sveikatos apsaugos ministras ir pirmo karantino pradžioje darė spaudos konferenciją. Ir šalia jo aš pastebėjau gestų kalbos vertėją. Pirmą kartą atkreipiau dėmesį į žmogų, kuris transliuoja, ką žodinė kalba ministras gestais. Ir man kilo klausimas, kodėl mes kartais, naudodami tiek daug žodžių ir turėdami puikią gražią žodinę kalbą, nesusišnekam, nors aiškiai problemą matom ir kalbam regis apie tuos pačius dalykus. Man kilo tokia utopinė mintis. Galvojau, kas jeigu aš sukurčiau muzikinę programą apie žmonių nesusikalbėjimo ypatumus ir prijungčiau žmonės, kurie kalba gestų kalba. Kaip tai atrodytų, apie ką tai būtų ir ką tai duotų projektui. Aš įsikėliau tokius klausimus ir nėriau į tokią utopinę kelionę sukurti muzikinę programą, kuri būtų pritaikyta ir kurtiesiems, ir neprigirdintiesiems. Pirmas dalykas, ką aš padariau, tai aš kreipiausi į kurčiųjų draugiją ir paklausiau, kaip jiems skamba šita idėja ir ar tai nėra visiška nesąmonė. Kurčiųjų draugija pasakė, kad nėra visiška nesąmonė. Visiška nesąmonė yra tai, kad girdintieji žmonės vis dar galvoja, ir aš pats taip galvojau, kad kurtieji neturi santykio su muzika ir jų pasaulis yra du atskiri pasauliai. Pasirodo, visiškai taip nėra. Kurtieji turi santykį su muzika. Jie ne tik turi santykį su muzika, jie dar turi ir muzikinį kolektyvą kurčiųjų bendruomeniai, kurie po darbų, pamokų ir savo veiklų susirenka imituoti dainų. Man pasirodė žiauriai įdomu susipažinti su tokia chebra, kuri, būdami kurtieji ir neprigirdintys, daro muzikinius pasirodymus. Mane kurčiųjų draugija įfundijo į gestų kalbos kursus ir aš 3 mėnesius Zoom'u per karantiną mokiausi gestų kalbą. Kitas dalykas, ką aš padariau, tai pasikviečiau muzikos prodiuserį ir kompozitorių Jokūbą Tulabą. Sakau, Jokūbai, žiūrėk, turiu tokią idėją. O kas jeigu mes sukurtume muzikinį albumą apie žmonių diskomunikaciją ir nesusikalbėjimą ir pabandytume tą muziką pritaikyti kurtiesiems ir neprigirdintiesiems. Tai pirmiausia, pradėjom kurti muzikinius eskizus, aš užsirašiau ant sąsiuvinio, mes taip nesitarėm, sugalvojau projekto pavadinimą. Pradėjau rašyti tekstus, tada susitikdavom karts nuo karto su Jokūbu ir pradėjom galvoti, kaip techniškai galima būtų transformuoti tą muziką ir perteikti ją žmonėm, kurie turi klausos iššūkių. Ir mes pasikvietėm Lauryną Kamarauską, kuris tapo mūsų projekto garsistu. Ir Laurynas mums papasakojo apie tokias ausines, kurios vibruoja galvos kaulus ir taip yra klausoma. Tada mes pradėjom domėtis ir atradom vibrotaktilinius grotuvus.
Tai yra gameriams sukurtos technologijos, kurios suteikia visokius sprogimo efektus, bet šiuo metu pasaulyje jos yra išbandomos ir akivaizdu, kad veikia su kurčiaisiais arba neprigirdinčiais žmonėms. Ir garsą tos technologijos transformuoja į fizinės vibracijas. Tai buvo super fainas atradimas. Mes pasiskolinom, įsigijom porą tokių grotuvų. Laurynas sukonstravo tokią vibracinę, vibrotaktilinę ložę arba fotelį ir mes nusprendėm, kad mūsų su Jokūbu kurti eskizai galėtų būti transliuojami, išklausomi arba išjaučiami skirtingų žmonių, tiek girdinčių, tiek negirdinčių, toje kėdėje ir mes nusprendėme daryti garso laboratoriją. Visada įdomu, kas yra garsas ir kaip jis tiesiog veikia žmogų. Ir man atrodo, nuėmus pačią garso esmę, tai yra, kad mes jį girdim, kiek jo lieka. Tai va, tas klausimas gal labiausiai ir motyvavo. Kaip tai veikia, tai tiesiog yra fotelis, kuris skleidžia vibracijas garso pagalba iš kolonėlio ir dar turime 2 įrenginius, kur yra kuprinės su vibrotaktiliniais motorais ir yra dar vienas ties ranka ir ties koja taškas, kur yra kitas motoras. Ir taip aplinkui visą kūną galime justi garso bangas ir vibracijas. Visi kiti dalykai garsą tiesiog pastiprina, duoda daugiau informacijos. Tai pavyzdžiui, tie vibraciniai motorai ir šiaip mūsų pajutiminis kūnas visas, tai tiesiog mums duoda dar daugiau informacijos apie tai, kas darosi aplinkui, plus tą garsą. Išsiaiškinau realiai ir buvo įdomu, kad garsas ne tik ausys, ta prasme, tai gali būti ir daugiau ir tai buvo patvirtinama. Tada pasikviečiau choreografę Agnietę Lisičkinaitę, kuriai parodžiau keletą gestų ir mes pradėjom fantazuoti, kaip galima būtų sukurti choreografiją, kuri būtų įkvėpta gražios gestų kalbos, supažindinti žmonės su gestų kalbos grožiu ir estetika ir taip toliau. Kartu su kurčiųjų kolektyvu mes pabandėme išversti porą mano dainų, tuos bandymus atlikome, diskutavome, jie tiksliau sakė, kaip jiems tas tekstas transformuojasi, kaip jie jį supranta. Judesio laboratorijos metu šio projekto kontekste mes siekiame tyrinėti, ar gestai ir kaip gestai gali būti naudojami ne kaip bendravimo priemonė, o kaip choreografija. Šiame projekte, dirbant su kurčiųjų bendruomenė, man buvo labai įdomu patyrinėti jų kūno galimybės, nes kūno kalba yra pagrindinė jų komunikacijos priemonė. Tai laboratorijos metu prašiau dalyvių, kad jie tiesiog laisvai improvizuotų su tam tikrais mano guidance'ais, užduotimis, žodžiu, ir norėjau tiesiog pajusti, kiek stipriai jie naudoja tą savo kūną per judesį, ne tik per gestų kalbą. Ir iš tikrųjų, ką supratau, kad viršutinė jų kūno dalis, ypatingai rankos, yra be galo artikuliuoti, nes be abejonės jie naudoja tai kasdieną. Ir būtent tai ir tapo inspiracija mūsų galutinio pasirodymo choreografijos kūrimui.
Buvo labai įdomu ir mes priėjome išvadų, pasitvirtino dar vieną hipotezę, kad kurtieji, kaip ir visi žmonės, lygiai taip pat, tiesiog turi savo skonį. Šitas projektas atvėrė dar vieną tokį klodą, kuris man buvo tyrinėjimui pačiam labai įdomus iš meninės pusės, kad vis dėlto mes labai smarkiai nurašome klausimo kaip fizinio proceso niuansus, tai kad mes klausom kūnu, niuansus, kad mes apskritai komunikuojam ne tik žodžiais, niuansus, kad mūsų neverbalinė komunikacija gali beprotiškai daug pasakyti ir išgirsti. Yra be galo daug išrastų technologinių sprendimų, kurie vis dar nėra pritaikyti, bet juos galima pritaikyti, norint muziką girdėti ne tik ausimis, bet ir visų kūnų. Ir tai galima pritaikyti ne tik kurtiesiems, bet ir girdintiesiems. Girdintys žmonės patys nesupranta, kiek daug jie praranda ir kiek aš prarandu klausydamas tik ausimis. Aš pradėjau klausyti rankom, pėdom, visų kūnų ir iš tikrųjų girdėti garsą ir jį patirti visai kitaip. Dar vienas dalykas tai yra kurčiųjų kultūra ir gestų kalbos grožis, kuris, man atrodo, yra nepanaudotas ir nepažintas, nes kurčiųjų bendruomenė, man atrodo, ilgą laiką buvo labai už visuomeninių socialinių bendravimo ribų. Aš labai norėčiau, kad mes kartu visi tęstume šitą projektą, kad mes sukurtume bendrą patirtį, kurioje panaudotume visas technologijas ir išradimus, kuriuos pasaulis tik tai dabar irgi pradeda patirti ir nebebūtume tie, kurie pasiekia visas naujoves ir instaliuojasi tuos technologinius dalykus už dešimtmečio kito, kad mes tą darytume koja kojon su pasauliu ir kad mes bandytume susišnekėti, nepaisant visų kliūčių, nes kai nori, susikalbėt gali, jeigu tik žinai, apie ką